Jam 25. Abu gimę boksininkai rugpjūčio mėnesį. Kalumas švęs 26-ąjį gimtadienį, Enriko paskutinėje rugpjūčio dieną švęs 28-ąjį. M. olimpiadoje Enriko įveikė pirmąjį etapą olimpiadoje. Tiesa, pralaimėjo antrajame etape sportininkų iš Mongolijos. M. Europos žaidynėse Minske Enriko taip pat buvo iškovojęs bronzos medalį, kaip ir 2015 m. Europos čempionate, kuris vyko Bulgarijoje. Kalumas dalyvavo ir trečią vietą iškovojo 2017 m. Europos čempionate Ukrainoje. Gilvinas Lukošiūnas pernai šioje kategorijoje pateko į finalą. Šiais metais jam patekti į finalą sutrukdė Enriko Lakruzas, esantis dabar kairėje. Olandijos atstovas. Vienas iš dviejų, beje, olandų patekusių į finalus, Enriko Lakruzas, vėliau jo tautietis Rikas Denojeris kovos svorio kategorijos iki 81 kg B grupės finale. No, Kalumas Frenčas, anglas, ir tų anglų jau matėme ne vieną. Pirmasis raundas artėja prie pabaigos. Dešimt sekundžių lieka pirmajame raunde. Nu, kiek aukštesnis. Panašu, už savo varžovo yra olandas. 1,75 m toks yra Kalumo ūgis ir iš pažiūros, neturiu tikslių duomenų, tačiau iš pažiūros Enriko yra šiek tiek aukštesnis. Antrasis raundas netrukus prasidės čia. Olandas dabar jūsų ekranuose. Ir Kalumas Frenčas. Didžiosios Britanijos bokso rinktinės narys. Jis atstovavo Angliją ir 2018 m. sandraugos žaidynėse Australijoje. Buvo deklaravęs kadaise tikslų 2020 m. olimpinėse žaidynėse pasidabinti aukso medaliu. Bent jau tokia informacija pateikiama Kalumo Frenčo biografijoje. Tačiau į olimpinės žaidynės Kalumui prasimušti nepavyko.
2017 metais pradėjo skinti medalius įvairiose varžybose Kalumas Frenčas. Enrico Lakruzas minėjo, jo geriausi laikai galbūt buvo, kuomet jis buvo prasimušęs ir į olimpinės žaidynės, Rio olimpinės. Įpusėjo ši kova finale, įpusėjo ir antrasis raundas. Vėlgi, olandišką ir anglišką finalą šiandien dar turėsime. Antrasis olandas, mano minėtas Rikas Denojeris, susikau su Koneriu Tutsbury. Daug Velso, Anglijos, Škotijos atstovų finaluose. Nieko nuostabaus, apskritai gausų kiekį delegavo šių šalių federacijos. Rankis. Enrico Lakruzas. Ir paskutiniuose sekundės laukia panašu, buvo boksininkai raundo pabaigos. Dar pabandė Kalumas Frenčas raundo pabaigoje parodyti aktyvumą. Antrasis raundas yra baigtas. Netrukus išvysime trečiąjį raundą. Kaip jūs ir puikiai matote, kol buvo boksininkai ilsis ir klauso trenerių patarimus, pastabas. Netrukus startuos lemiamas trečiasis raundas. Šiame antrajame svorio kategorijos iki 64 kg finale, vėliau vėlgi keliausime prie sunkesnių atletų. Svorio kategorijai iki 69 kg. Ten turėjome Simoną Banį, vieną iš vilčių, tačiau krito į pusfinalyje. Tačiau dar aišku liko išsiaiškinti nugalėtoje čia ir jį apdovanoti. Ir apskritai prizininkus apdovanoti. Bus ir Gilvinas Lukošiūnas apdovanotas už trečiąją vietą. Trūkėlė čia reikia medicininės pagalbos Lakruzui, prakirstas antakis panašu jam. Čia Kalumas Frenčas, o čia ir pagalba suteikiama Enrico Lakruzui. Ne pirmas medicinio personalo įsikišimas šiandien. Reikia sustabdyti kraujavimą. Ir panašu, kad galima tęsti kovą. Enrico Lakruzas su pagalba suteikta ir šis finalas tęsiasi trečiajame raunde. Thank you.
Po tos pagalbos suteiktos Enrico Lacruzo aktyvus olandas. Pakankamai gausiai dalyvių skaičiumi buvo ši kategorija ir praėjusiais metais, tačiau tada neteko skirstyti šios kategorijos į dvi grupės. Šiais metais tas dalyvių skaičius dar didesnis, kaip ir apskritai bendras dalyvių skaičius. Tiems, kas galbūt nestebėjote šios transliacijos pradžios, beveik 100 boksininkų susirinko čia. Na, tas beveik 100, tai jei gerai išgirdau, tai kiek daugiau negu 80. Nu, jų turėjo būti kiek ir daugiau, minėjau, Moldovos boksininkai nebuvo išleisti iš savo šalies ir negalėjo atvykti čia į Lietuvą. Apskritai 20 valstybių boksininkai susirinko iš į jubiliejinį 25-ąjį Algirdo Šociko turnyrą, kuris turi aukščiausią tarptautinės boksų mėgėjo asociacijos kategoriją. Praėjusiais metais šis turnyras neįprastai savo vyko rudenį, kadangi gegužės mėnesį jis negalėjo įvykti dėl tuo metu pasaulį sukausčiusio karantino. Na dabar tas pasaulis vis dar sukaustytas, tačiau po truputį mokomis gyventi naujoje realybėje. O čia pergalė skiriama Kalumui Frenčui. Netrukus tai bus patvirtinta. Anglas Kalumas Frenčas ir olandas Enrico Lacruzas. Dabar anglas jūsų ekranuose kairėje ir dešinėje jo oponentas. Kalumas Frenčas skelbiamas nugalėtojų. Anglijos čempionas tampa čempionu ir kasmetinėme Algirdo Šociko turnyre. Europos čempionas.